Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Sveiki, ačiū, kad remiat. Pradėsim mūsų laidą, kaip mes matot, pradėsim laidą nuo laiško, kurį mes gavom iš vieno iš patronų, jis prašė pavardės neminėti, tai mes to ir nedarysim, laiškas skamba taip. Sveiki, turiu gaunu insiderinės informacijos apie Baltarusiją. Per Tinderį susipažinau su mergina iš Gomelio, kuris studijuoja magistrą Kaune, o prieš tai po bakalauro dirbo Baltarusijos muitinėje medininkų praleidimo punkte. Na ir prisiklausau istorijų nuo to, kaip Pomonas Gomelyje prieš atvažiuojant batkiai praeina per visus pastatus ir bendriką, kurį gyvena, liepia netidarinėti langų ir į lauką neišeiti, o į miestą suvyža masovykus sutikimo šventai. Iki to, kai Baltarusių žvalgai kas mėnesį per sieną į Lietuvą su užduotimis keliauja. BBŽ, kiek ta informacija patikima, bet jei įdomu, galiu paklausinėti kažko daugiau ir specifiškiau. Aš jam parašiau, kad varyk ir tada va, jisai parašė štai ką. Ok, pradedu rašyti rašinėlį. Aha. Sienos su Lietuva kirtimas. Anot jos sieną kerta reguliariai kas mėnesį. Savaitę ruošiasi, savaitę išeina į užduotį. Čia tie žvalgai. Baltarusių vykdo kariškai, kaip aš supratau, karininkai iš kažkokių daugiau mažiau spec pajėgų. Kerta per sieną slaptai užsimaskavo vietose, kur neveikia jutikliai. Vieta kažkur šiauriau neįdirbo, kaip supratau, ties pabradė mūsų pusėje. Kirta sieną žvalgydavo kokius tai karinius objektus. Kaip ir logiškai išeitų, kad tie kariniai objektai nemenčinės kovinio mokymo centras, pabradės poligonas, bet čia jau mano prielaidos, rašo jis. Jos pastaba, mūsų kariuomenė geresnės būklės nei jų, baltarusiškoji. Taip pat pasakojo, kad tie patys žvalgai rengdavo bendras pratybas su pasieniečiais, žvalgai kerta sieną, o pasieniečiai bando sugauti. Kalba išėjo, kai klausinėjo apie algas. O algos eurais tokios, eilinis pasienėtis apie 300, smutininkas apie 500, minėti razvečikai 1000. Laiško pabaiga. Ką pats manai? Apie tai, kad rengia kirtimo pratybas su savais pasieniečiais, nekiek neabejoju. Uh-huh. Lygiai taip pat aš manau, kad ko gero ir mūsiškai panašiai žaidžia. Uh-huh. Nu, galiausiai, na, kiek man žinoma, pirmos didelės pratybos, kur mūsų jėgeriai ėjo iš Kauno į Klaipėdą, o juos pakeliui gaudė vairios mūsų tarnybos, tai buvo, dieve, daug atminties, kažkur tai dar mes į NATO nebuvom įstojo, jeigu gerai atsimenu. Juk čia viskas normalu. Man yra truputėlį keista girdėti, kad jie to taip laisvai praeina per Lietuvos sieną, į Lietuvos pusę. Rašo, kur daviklių nėra, bet man atrodo, ten visur yra daviklių. Bet kad jutikliai. Arba tai buvo baisiai seniai, kada nebuvo sukai šitą tų jutiklių, bet ne šiaip dabar ta visa siena prikaišyta ir ten kiekvieną barsuką rodo. Mhm. Kitas dalykas, aš pilnai darau prielaidą, kad tarkim mūsiškai juos praleidžia sąmoningai. Pažiūrėt, ką ten eina pasižiūrėt, nes, na, turint galvoj, kad iš pačių baltarusių pusės lysti šiaip jau į tokią irštvą, kaip kovinio rengimo centras Lūkšos, plus pabradės poligonas, kur ten ir mūsų žvalgai rengiami ir visi kiti, tai, na, vyrai su metaliniais kiaušais turėtų būti. Nes įkliūti yra daugiau negu paprasta. Nebent tenai, na, kaip sakoma, Džeimso Bondo, nors amžinatilsį iš šono į Konerį, bet dar vis tiek nieks nepaneigė. Šiaip tai, vienas čia buvo klausimai kažkada, tai mūsų ar mes negalėtume apie snaiperius padaryti. Ir įsipareigojom Ernestakus keilį. Nu, mes ne tik, kad įsipareigojom, mes sakėm, kad būtų galima Ernestą pakviesti. Jo. O turint galvoj, kad Ernestas turi asmeninę patirtį panašias operacijas vykdyti, švelniai tariant, labai priešiškoje aplinkoje, tai būtų galima jo nuomonę išgirsti tame tarpe. Dėl to, ar yra sunku, tarkim, kirsti jutikliais ir kitokiais davikliais saugoma ribą, turint galvoj, kad, na, tiesa, kad mūsų pusė, ko gero, net nešaudytų. O čia irgi, beje, klausimas labai įdomus. Mhm. O tai įsivaizduokim, tarkim, mūsų pasieniečiai fiksuoja, kaip iš Baltarusijos pusės eina kažkas panašaus į žvalgų grupę. Mhm. Labai svarbu ginkluot, ar ne? Aš esu 100% įsitikinęs, kad jeigu jie taip eina, jie eina neginkluoti. Būtų labai protingai šiuo pusės. Ir priedanga pas juos yra kontrabandininkas. Mhm. Ir jeigu jie taip eina, tai beveik garantuotai jie eina būtent kontrabandininkų takais, palaikydami ryšį su mūsų kontrabandistais ir tie įsivaizduoja, kad šiems iš Baltarusijos atneša tiesiog cigarečių ir šnapso. Mhm. Nes rizikuot su ginklais lysti į NATO teritoriją, ojei. O šiaip tai ką, pasugaus, nu, tarkim, su cigarečių kroviniu, nu, taip, kaltas viršininkė, nešiau cigaretės. Mhm. Pripažįstu, išpažįstu. Daugiau taip nedarysiu. Daugiau taip nedarysiu, nu, tvarkoj,
Dar klausimas, ar netgi teismą patektų, greičiausiai deportuotų atgal į Baltarusiją. Tai greičiausiai neštų mažą kiekį, kad būtų TPK, o ne... Nu tai taip, be abejo, tai ne fūra gyveš. Nu, tai, tai. Va. Taip, kad va, toksai variantas, kad apsimetė kontrabandininkai spraino, at pilnai aš tikiu. Mhm. Bet kitą vertus, tupėt aplinkui Pabradę ir fiksuot, at jau veikiau kaip turistais ten važinėtis. Mhm. Bet sakau, čia tokia operacija tikrai yra neįmanoma be labai rimtų kontaktų vietoje. Ir aišku, ne, sakau, 100% atmesti negalima. Mhm. Aš dabar kai pradedu galvoti, tai taip, tai turint, tarkim, kontrabandininko stogą, patyrusio kontrabandininko, tai yra turint, su kuriuo jau Lietuvos pusės irgi kontrabandininkai dirba, tarkim, galbūt ne pirmus, ne antrus, ne trečius metus, yra šventai įsitikinę, kad čia ateina Vasija iš Baltarusijos, kuris yra paprastas kontrabandininkas. Ir čia, ir jisai prisibijo tik tai to, kad jį čia gali pagauti už kontrabandą, tai čia nu, šventas reikalas pridengti žmogų nuo lietuviškų valdžios organų. Nes nepamirškim, kad vis tik tu tam Vilniaus krašte ypatingai pasienyje, tai yra sakoma, kad kai jie kerta Vilniaus rajono ribą, tai važiuojam į Litvą. Čia yra šitas dalykas, tu nieko nepabėgsi. Na, galiausiai galim prisiminti ant tos straikbolo žaidėjus prie Nemenčinės, kurios labai gerai aras išguldė, žinai, bet... Mm-hmm. Prieš ketvirtą metų. Čia prieš ketvirtą metų buvo. Mm-hmm. Bet esmė, kad vietiniam tas dalykas per daug jokių tenai nesukėlė į nustebimų. Mm-hmm. Čia yra šita bėda, žinai, ir aš dar vieną dalyką esu pastebėjęs, kad, na, nekalbant, aišku, apie Tomaševskio partijos, tarkim, reguliari pergalė Vilniaus rajone yra savai suprantamas dalykas. Bet, tarkim, pasienyje su Kaliningradu, su Rusija teisingiau. Taigi pas mus kas tenai laimė, nu, šitie... paksistai šitie, kur paskui susivyko broliai. Komskiai. Jo, broliai Komskiai. Pagėgiai. Jo, toliau Skardžius. Mhm. Toliau šitas Žemaitaitis bent jau anksčiau ten laimėdavo. Mhm. Na, taip, sakykime, taip, turint galvoje, kad Žemaitaitis... Dabar kilmiai. Mhm. Kad Žemaitaitis kadaise kartu su Birutė Vėsaitė agitavo už Lietuvos dalyvavimą Kaliningrado atominės elektrinės statyboje. Toksai berniukas pro-rosatominis buvo. Nu, tai čia yra kyla klausimas, kaip taip išeina, jog tokie akivaizdžiai prorusiškai nusiteikę veikėjai laimė pasienyje su Rusija rinkimus. Gerai, toliau mūsų tema – vyriausybė formuojančių liberalų požiūris į valstybės gynybą.